Sveiki bičiuliai, jūs žiūrite dar vieną autoplius.lt portalo paruoštą naudotą automobilio apžvalgą, o apie jį jums pasakoju aš, Kintenis. Nu, o šiandien pasakojam apie dar vieną nedidelį miesto automobiliuką, kuris yra turbūt pagrindinis konkurentas Volkswagen Polo. Už manęs trečiosios kartos Škoda Fabia. Mūsų išbandomos automobilis turi 1,4 litro darbinio tūrio dizelinį variklį su 90 arklio galių arba 66 kW. Jis pagamintas 2016 metais, turi priekinius varomus ratus, mechaninę greičių dėžę ir neįprasta šiam segmentui universalo kėbulą. Škoda Fabia yra tas automobilis, kuris keičiantis kartoms labai stipriai pakeitė savo išvaizdą, su kiekviena karta turiu omenyje. Fabijos istorija prasideda 1999 metais, tada buvo pristatyta pirmoji šio modelio karta. Jis buvo gamintas iki 2007 metų, tada pasirodė antroji modelio karta, nuo 2014 metais pasaulį išvydo ši, jau trečioji Škoda Fabia karta. Ketvirtoji karta buvo pristatyta šiemet ir tikėtina, kad jos gamyba prasidės metų pabaigoje. Na, o kalbant apie variklius, jeigu ieškote trečiosios kartos Škoda Fabijos, galėtumėte ją rasti su 8 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias – 999 kubinių centimetrų su vos 60 arklio galių. Pats galingiausias turės 1,2 litro turbo benzininį variklį su net 110 arklio galių. Kalbant apie kėbulą, tai trečioji karta nuo antrosios pasikeitė kaip diena nuo nakties ir man atrodo, kad ši atrodo stipriai geriau. Taip, visų pirma, pasikeitė ženkliukas. Mažiau spalvų, atrodo iš tikrųjų solidžiau ir panašiau, na, į tikrą automobilio ženklą. Toliau, žibintai su LED juosta štai čia apačioje ir įprastas Škodai šeimai grotelės ir rūko žibintai, kurios rasi turbūt kiekviename tokių metų Škoda modelyje. Žiūrint iš šono, visų pirma, neturim jokių chromo detalių, kas man labai patinka. Pavyzdžiui, aplink langus eina juoda juosta, rankinėlės irgi yra kėbulo spalvos. Toliau. Ratai originalus, Škodas 15 solių, o štai čia turime dar ir stogo bagažinės laikiklius. Bet Škoda nebūtų Škoda, jeigu nesugalvotų praktiškų detalių. Atidarius kuro baką, mes dar turim ir stiklo gramdiklį, su jo galim gramdyti stiklą, ir vidurys veikia kaip padidinamasis stiklas. Žodžiu, Škoda nenustok mūsų stebinti. Na, o gale neturim nieko ypatingo, turim šiek tiek išsikišusią stogo liniją, kurią sunku būtų ir spoilerių vadinti. Škoda šeimo žibintus ir parkavimo įtiklius. Ir jeigu pastebėsit, joks duslintuvas nėra išlindęs žemiau buferio. Tai tokį setupą gautumėt rinkdamėsi Ambition Business Line komplektaciją. Viduje pradėkim nuo medžiagų kokybės. Tai, ši čia turim labai minkštą apdailą, tikrai malonį. Ši čia irgi. Tada. Visos kitos apdailos yra absoliučiai kietos ir iš labai pigių medžiagų, bet judinant centrinę dalį, ji nejuda. Tai sakykim taip, medžiagų kokybė prastoka, yra keletas malonesnių vietų, bet surinkimo kokybė yra gera. Sėdinės nėra labai minkštos, kas nebūtinai yra blogai, nes per minkštos sėdinės kartais pradeda kenkti nugarą ir jie pradeda skaudėti, bet jos šiek tiek prilaiko į šoną ir skustis tikrai negaliu, juolab, kad jos gali būti tiek labai arti ir galėčiau vairuoti būdamas 1,50 m, bet galiu atsistumti labai toli ir galiu vairuoti būdamas 2 m. Juolab ir vairas tikrai neblogai reguliuojasi. Tai manau, patogią padėtį rasit turbūt kiekvienas. Multimedija nėra labai didelė, bet iš tikrųjų jos dydžio pakankamai užtenka ir atvirai pasakius, nemeluosiu, pats naudoju labai panašią, tik tai kitokiame automobilyje. Tai veikimo greitis geras, funkcijų yra pakankamai daug, viską surasti ir suprasti lengva, o vairuojant dar galima naudotis ir šitais greitaisiais mygtukais, kurie padeda, na, tiesiog surasti visus greitosius meniu. Minusą dėčiau grafikai ir apšvietimui. Visų pirma, tikrai trūksta pikselių, na, o visų antra gali kartais pradėti erzinti tą žalia šviesa. Bet čia turbūt tik man, jeigu jums patinka žalia spalva, tai čia jums tikrai patiks. Po multimediją turim kondicionierių, jis valdosi labai paprastai, keletų ratukų, bet ačiū Dievui, čia jis yra ir vasarą mus pašalis. Aišku, ką galėtume turėti, tai, pavyzdžiui, šildomas, sėdynės, dviejų zonų klimato kontrolę, tai tokių dalykų čia nerasi. O dar žemiau yra ir aux jungtis, USB jungtis ir 12 voltų jungtelė.
Vairuotojo rodmenys žinoma, kad neskaitmeniniai, o analoginiai, visgi automobilis neaukštos klasės, bet viduryje dar turim ir labai gerą informacinį ekraną, jis yra tik dviejų spalvų, bet jis talpina labai daug funkcijų, pradedant vidutiniam kuro sąnaudom nuo paskutinio kuro užsipilimo ir baigiant perspėjimais, kad pavyzdžiui turit keisti tepalus arba tai, ką sako mano Škoda man šiuo metu, kad reikia pakeisti raktelio bateriją. Turim ir dar vieną įrodymą, kad Škoda yra automobilis skirtas praktiškiam žmonėm ir jis yra štai čia. Jeigu nusipirkot parkingo bilietėlį arba turit štai tokį leidimą parkuotis kaip aš, ant kurio nieko neparašyta, galite įkišti čia ir išeidamas trenkti duris ir nebijot, kad vėjas tą bilietėlį nupūs. Dabar dar apžvelkim ir dėtuvės, kurių šitam miniatiūriniam automobilį iš tikrųjų yra labai daug. Tai po vieną turim duris, jos tikrai plačios ir manau, kad didelis butelis vandens tikrai tilptų. Dar turim po vieną dėtuvėlę po kiekvieną sėdynę, po maniškė turėtų būti lietsargis, bet šiuo atveju jis yra nuknistas. Toliau, turim dėtuvę čia skirtą telefonui, tuo jį įdėsiu. Nepilnai telpa, bet beveik telpa. Du podelių laikikliai, vienas normalaus dydžio, kitas miniatiūriniam podeliui, kur net nežinočiau, kur tokį nusipirkti. Turim dėtuvę čia, miniatiūrinę dėtuvėlę porankį, pakankamai gilų bardakėlį ir vietą pasidėti savo akiniams. Tiesa, pamiršau paminėti ir dar vieną dalyką. Yra viena dėtuvėlė skirta centam, bet kadangi centų mes nebelabai naudojam, čia galėsite tiesiog pasidėti visus savo trupinius ir niekada jų neišvalyti. Škoda nebūtų Škoda, jeigu ir gale mūsų nestebintų savo praktiniais sprendimais. Pažiūrėkit, atlenkus sėdynės, o Jėzus, kaip sudėtingai tą padaryti. Atlenkus sėdynės, diržas važiuojant gali barškėti. Tačiau mes turim vietelę, kur mes galim įsmeigti tą diržą ir tikėtina, kad na, jis nebarškės, nebent pervažiuos per didelę duobę ir tada jis vėl pradės barškėti. Toliau, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, tai su vieta mano kojom labai sudėtinga, kadangi priekyje sėdžiu pakankamai patogiai, tai galinis keleivis turėtų truputėlį kentėti. Kita vertus, iš tiesus nugarą, mano galvai vietos iš tikrųjų pakanka. Bet kadangi komplektacija skurdi, tai čia mes nieko daugiau ypatingo neturim. Turim porą Isofix tvirtinimų vaikų kėdutėm. Tiesą pasakius, nemanau, kad čia tilptų vaiko kėdutė, galbūt tilptų čia patraukus priekinė sėdynė į priekį. Turim vieną dėtuvėlę, turim porą kišenėlių už kiekvienos sėdynės ir turim langą, kuris atsidaro iki pat galo, kas yra labai faina. Tik aišku, turim truputėlį parikluoti. Bet aišku, tokių automobilių galima rasti ir su elektra valdomais langais ir žymiai geresnė komplektacija gale. Na, o bagažinė, turiu pripažinti, kaip tokia mažam automobiliukui yra iš tikrųjų didelė. 530 litrų ir be to, ji iš tikrųjų praktiška. Bagažinės dengtis atsidaro labai lengvai. Turim tris didelės akivaizdžiai matomas dėtuvės. Čia, čia, čia. Dugnas yra dvigubas. Čia yra dar 1, 2, 3, 4, 5 vietos pasidėti savo kasdien vežiojamiam daiktam. Turim 4 tvirtinimus sunkiam krovinį. Turim 12 voltų jungti. Ir kas man labai patinka, turim ne kabliukus pirkinių krepšeliam, bet turim pomilžinišką kablį kiekvienoje pusėje. Labai labai patogu pasikabinti. O atlenkus sėdynės, sudėtingai labai, kad dugnas netampa visiškai lygus ir aišku, sunku krovinį stumti bus šiek tiek sudėtinga. O apie pagrindinės automobilių pasitaikančias problemas mes kaip visuomet paklausėm vyrukų iš superdėdės.lt ir jie sakė štai ką. Tokiam automobiliui gali dažnai tekti keisti priekinius stabilizatorius. Dažnai genda elektrinis langų valdymas. Taip pat dažnai genda šildymo sistemos varikliukas. Su šita Škoda Fabia maloniausia yra važiuoti mieste. Ratų bazė trumpa, siaura, tai manevruot ar kažkur įlys, tikrai bus paprasta. Vairas sukasi labai lengvai, pedalai spaudinėjasi minkštai, bėgiai jungiasi lengvai, juolab ir susisukimo plotas iš tikrųjų yra labai mažas. Tai iš viso to, ką sakau, akivaizdu, kad miestui ji yra tikrai pritaikyta. Tačiau važiuoklė iš tikrųjų nėra minkšta ir važiuojant jaučiasi praktiškai visi kelio nelygumai, duobės, gulintis policininkai, šulinėliai ir taip toliau. Bet manau, kad, nemanau, o žinau, kad pakėlus greitį iki, pavyzdžiui, autostradinio, iš tikrųjų važiuoklės darbas stipriai pagerėja. Bet
garso izoliacijos ypatumai žymiai suprastėja, nes jau dabar važiuodami 70 km per valandą girdim su operatorium ir vėjo šniokštimą, ir padangas, ir variklį, kai padidėja apsaugos. Tai išvažiavus į autostradą ir pakėlus greitį iki 130, manau, net ir pokalbį vesti būtų ganėtinai sudėtinga. Tai šioje vietoje dar priminsiu, kad važiuojam su 1,4 litro darbinio tūrio dizeliu ir šiam 6 kW. Tai, nuo paskutinio kūro užpilimo man rodo, kad šis automobilis turi 4,2 litrų 100 km sąnaudas, kas yra absoliučiai įspūdinga. Bet manau, kad jeigu tokį automobilį eksploatuočiau ne aš, o mano senelis, tai gali būti, kad tos sąnaudos būtų mažesnis net negu 3 litrai. Ne, atsiprašau, net negu 4 litrai. O dabar pabandysim traukos momentą. Važiuojam 60 ir įmetu ketvirtą bėgį, nuspaudžiu dugną. 70, 80, 90, daugiau nespausiu, nes daugiau čia negalima važiuoti. Bet iš tikrųjų traukos tikrai pakanka, mažas 3 cilindrų turbininis variklis greit užsipučia, turim nemažai newtonų, todėl apsilenkti tikrai bus sočiai jėgos, ypatingai mieste. Užmesti 5 bėgių jau gali tiek truputėlį paskaičiuoti arba staigiai susižeminti bėgį, kad turėtume didesnės apsaugos. Na, o matomumas iš esmės yra neblogas, galinis langas labai platus, didelis šone dar yra po nedidelį langelį, kuris iš tikrųjų prisideda prie gero matomumo, tai viskas yra tvarkoje, tik man galbūt norėtųsi truputėlį štai šitą vidrodėlį kilstelti truputėlį į viršų, kad būtų geresnis matomumas per priekinį langą, bet daugiau kabinėtis tai tikrai nebūtų. Na ir pabaigai, ar verta pirkti trečiosios kartos Škoda Fabia? Jeigu ieškot nedidelį automobilio miestui, tai manau išbandyti tikrai verta. Visgi automobilis praktiškas ir turi pakankamai neblogą kainą rinkoje. Tačiau jam trūksta kažkokio tai cinkelio, todėl nepamirškit, kad alternatyvų rinkoje tikrai nemažai. Iš mūsų šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit laikint, nepamirškit subscribe'int, spaus varpelio esančio šalia ir pasimėgaukit gražiom rudens spalvom. Iki!